Sveiki, mėlyje įsijungę šį puikų kanalą. Turėsime pokalbį su karybos analitiku, kariuomenės atsargos pulkininku Vaidotu Malinioniu. Sveiki, Vaidotai. Sveiki. Kai mes prieš kelias savaitės susitarėm dėl šio pokalbio, situacija pasaulyje buvo šiek tiek kitokia ir pokalbis būtų buvęs šiek tiek kitoks. Aš norėjau visada daugiau išgirsti apie makro ir mikro lygius valstybės gynime, tačiau tai, kas prasidėjo Izraelyje praėjusį šeštadienį, privertė mane truputį peržiūrėti mūsų pokalbio pradžią ir aš norėjau pasiteirauti nuomonės, kaip gerai parengta kariuomenė, stipriai apmokyta visuomenė, taip pat rodė, galėjo praleisti šitokį smūgį į paširdžius visgi, nesileidžiant į labai tolimas detalės, bet taip iš to, kas yra žinoma, kaip atrodo ta parengtis ir neparengtis. Na taip, praleido smūgį iš tikrųjų, bet turiu atkreipti dėmesį, kad šiandien jau vis dėlto Izraelio kariuomenė kontroliuoja pilnai savo teritorijas. Šiandien tai yra spalio 10. Taip. Tai pažiūrėkim, per kelias dienas vis dėlto jie, kaip sakant, pradėjo kontroliuoti, kontrolę atstatė. Aišku, yra dar ten kažkokių žinių, pavienių kažkokių gal teroristų grupuočių, bet iš esmės jau viskas. Šiandieną ne vienas teroristas per jų tą pastatytą sieną neprasiveržė. Dabar aišku, kad taip netikėtai ir pražiūrėta buvo, tai tikrai stebina daugelį ekspertų. Tai vienas dalykas tokio lygio pasirengimas, nes mes matėm, kad 3000 raketų buvo paleista. Vien tam, kad pralaužti tą vadinamą geležinį uždangą, geležinį skydą. Kupolą, geležinį kupolą, teisingai. O geležinio kupolo pajėgumas irgi yra ribuotas, kadangi ten yra, kiek aš žinau, apie 9 tas baterijas. Viena salvė yra 60 raketų. Tai va, nu tai kokie, 540 išeina, ne? Nu tai va. Tai persotinimas, ne? Jo, tai jeigu tu, bet jie iššauna, pavyzdžiui, 500 raketų, 500 taikinių jie gali vienu metu numušti. Ir kas atsitinka, jam reikia vėl užtaisyti, taip. Tai va tada ir praskridimai įvyko pagrindiniai, kai jie, žodžiu, buvo nepasirengę. Tai iš tikrųjų, nu, didelė raketų skaičių, ir tai, aišku, truko ne vienus metus šitas pasirengimas, faktas. Kaip jie šitą pražiūrėjo, man sunku pasakyti, bet ir kad be tokių valstybių kaip Rusija ir Iranas pagalbos, Hamasas tikrai nebūtų gebėjęs generuoti ar akumuliuoti šitokio kiekio raketų. Tai faktas, kad tai tos valstybės tikrai prisidėjo. Tada kita dalis yra nu, Mosadas, viena iš geriausių žvalgybų ir pasaulyje, gal taip galima būtų sakyti. Kaip jie pražiūrėjo? Turi jie ir savo agentų ir Palestinos teritoriją, neturi įvairių technologinių, techninių priemonių, kaip stebėti, klausyti, įrašinėti. Tai va čia kitas dalykas. Ir kodėl taip įvyko, tai kiek aš žinau ir girdėjau iš kai kurių žodžių žmonių, tai kad Hamasas visą šitą operaciją planavo senoviniu būdu, tai nenaudojo jokių high-techų, viskas buvo ranka, pieštukų ant žemėlapių, tai yra tas senas patikrintas būdas, kuris tarp kitų yra saugiausias. Jeigu tu nenaudoji technologijų kažkokių, tai tada, kad ta informacija bus kažkur kitur atsidurs, yra minimalizuojama. Tai va, tai taip, aišku, Izraelis darys pamokas, kodėl taip įvyko, bet tai pirmas smūgį prasileido. Na, puolimas be technologijų, antra vertus, buvo ir technologijos naudojamas, nes kaip aš suprantu, į slėptuves Izraelio gyventojai kviečiami visada būdavo SMS-ais, ten dirbantis ateiviai iš Gazos ruožo, jie tiesiog žinojo, kur tos slėptuves, viskas buvo nurodyta ir skerdinės buvo tokios efektyvios. Bet aš turėčiau dar klausimą apie visuomenės pasirinkimą, nes nuvilnijo istorija apie tai, kaip ginklus namuose turinti ir mokantį jais naudotis pora priešinos. Nežinau, ar čia nėra kokia nors istorija sukurta, bet panašu į tikrą. Pasipriešino užpolikams, uždarė vaikus saugiame kambaryje, patys krito kovoje. Tačiau net jeigu ir taip, tai visgi yra daugiau išimtis negu taisyklė, nes matėme daug filmuotų drebančią ranką pro užuolaidas einančių vyrų baltais, reiškia, raiščiais ant galvos. O tokio, vat, kad susikautų, iššaudytų, gal jų net ir nebuvo, tai visgi kam tada ta na, civilinė gynyba apskritai tokia reikalinga, jeigu tokiais situacijose nieks nesipriešina?
Na, matot, tam, kad priešintis, reikia ruoštis visiškai teisingai. Tai ta pora, aš žinau tą istoriją jau čia nuvilnyje per medijas, ta pora buvo kariškėje būdų ir jie turėjo ginklų namuose. Ir ką, jie, kaip sakant, vienas vadas, kitas pavaduotojas ir ėmėsi veiksmų, uždarė tą savo vaiką į saugų kambarį šarvuotą. Ir, kiek aš žinau, 7 tos teroristus nukovė ir patys žuvo. Bet tai čia geras pavyzdys, kaip galima, kad ginklais galima gintis, bet aišku, tu turi žinot. Turi vis tiek apgalvot, kokie šaudimo sektoriai, iš kur tie teroristai atės. Tai vien tai, kad tu laikysi namie ginklą ir neplanuosi, nesitreniruosi, nelabai padės. Reikia atlikti tam tikrus namų darbus. Bet į ką aš dar norėčiau atkreipti dėmesį, kad viskas taip, Izraelis praleido smūgį, bet Izraelis yra valstybė, kuri turi geriausiai paruoštą visuomenę gynybai. Jūs pasižiūrėkite, per kiek dienų, per 3 dienas jie mobilizavo 300 tūkstančių organizuotų rezervistų. 300 tūkstančių, tai yra 9 milijonus plus valstybė. Tai reiškia, kad mes Lietuva turėtume maždaug, jeigu turėtume tokią pačią gerą organizaciją, apie 100 000 turėtume mobilizuoti per 3 dienas. Bet čia pirmas 3 dienas, o jie turi dar rezervų. Tai man parodo jų Izraelio valstybės aukštą labai pasirengimą, labai gerą mobilizacinę sistemą. Ir tai idealus pavyzdys, kaip galima, žodžiu, greitai reaguoti, net ir į tokias netikėtas užpuolimus, net ir mobilizuotis šitokių žaibiškų greičių. Labai įdomu iš tiesų, tai apie tą kariavimo būdą arba mobilizavimą mes dar kalbėsime. Dabar dar viena tokia pamoka, kurias mes turėtumėm stebėti ir mokytis geriau už svetimų klaidų ir jų ištaisimo būdų. Tai yra naujas kariavimo būdas ar visgi terorizmas? Aš dabar klausiu apie tai, kaip Hamas pigiai ir efektingai padarė žalos. Panašiai matome ir kitame kare, kuris trunka jau daugiau kaip 1,5 metų. Tai būtent vienas nerangus daugybę pinigų investuojantis į sunkiai šarvuotą techniką, kitas yra lengvas su delta planais, su dronais, su viskuo ir jis gali pradėti kontroliuoti kažką. Ir ne visi turbūt galėtų duoti tokį atkirtį, kokį davė Izraelis turbūt, ar ne. Tai visgi, kur link juda ta karyba, apskritai pat ir visos tos doktrinos, kurios rašomos buvo 10 mėnesiais, ko jos vertos bus? Nu, matot, pagal visą karo klasiką yra taip, kad jeigu kažkokia valstybė ar grupuotė pradeda karą, jinai visą laiką įsivaizduoja, ko jinai siekia. Taip, koks yra galutinis tikslas ir koks turi būti, ir koks galutinis pageidautinas rezultatas. Taip. Tai šiuo atveju aš nelabai įsivaizduoju, kad Hamas, būtent naudodami tokią taktiką, masinį apšaudymą raketomis ir paskui įsiveržimą į pavienėmis tokiomis nedidelėmis grupuotėmis. Per 6, kiek aš atsimenu, taškus įsiveržė per visą tą Gazos ruožą ir pakankamai giliai įsiveržė, bet tai aš nemanau, kad jie patys tikėjo, jog jie galės išsilaikyti ten įsiveržę ir žodžiu, deokupuot ar okupuot teritorijos Izraelio, atim teritorijos. Turbūt jie patys to netikėjo. Tai greičiausiai jų tikslas buvo padaryti kuo didesnį žalą Izraelio valstybei ir tų pagrobti įkaitų, kiek įmanoma daugiau, nes įkaitai tai vis dėlto yra tam tikra keitimo valiuta, kurią tu turėdamas gali, žodžiu, kažkokį spaudimą daryti. Galbūt jie trikėjosi, kad koks nors Hezbollah įsijungs ar dar kažkokią paramą iš kažkur iš Irano, iš Rusijos, nežinau. Tai man dabar tiesiog sunku spėliot, kadangi viskas dar vystosi ir matysim, kaip bus. O gal čia tiesiog yra... Tai dabar sakyti taip, kad čia kažkas tai labai naujo, nu, nežinau, ar naujo, man tik tai, aš tik tai dabar galvoju, ar jie vadovaujasi tais pačiais dėsniais, ne, kad karo dėsniais, kad jeigu tu pradedi karinę kažkokią kompaniją, tu turi, kaip ir verslę, tu žinai, ką tu nori pasiekti, kokį galutinį rezultatą nori turėti. Tai va, tai ir tam yra atliekamas labai detalus planavimas.
Tai, kad jie planavimą darė, matosi iš jų veiksmų, bet pat man, aš dabar tik tai dabar galvoju, koks jų galėtų būti va, šito Izraelio užpuolimo tikslas. Kankinystė galbūt, nes aš kai žiūriu šitą dalyką, man primena šitą makro lygiją šachėdo žygis į susinaikinimą. Negalvojant, kas bus po to, nes po to laukia rojus ir daug, reiškia, nekaltų mergelių. Ir kai tie, kurie sako, kad Rusija su Iranu susitarus šitą pėsninką aukoja vardan didesnių tikslų, kaip tarant, ta palestiniečių Hamas organizacija nelaiminga, jinai, na, net turbūt nebuvo apie ką svarstyti, reikėjo pulti, nes nepykanta turbūt didesnė negu strateginis mąstymas, kuo daugiau nužudys žmonių. Taip, bet teroristinė, jeigu, sakykime, čia būtų vien tik tai teroristinės atakos kažkoks tai dalykas, tai nereikia tada tokio masiško daryti, ne, tu, nes teroristiniai išpoliai, jie kuo tokie įžymus yra tuo, kad padarant nedidelę žalą, gebama atkreipti didelį dėmesį ir tada priverčiame valstybės neproporcingai reaguoti į tai. Nu, tai yra skirti resursų per daug ten, kur jų paprastai tu neskirtų mane. Nu, tai yra, kadangi pasigauna žiniasklaida, tu tą teroristinį, ten susmeninama būna, ten vaiko nuotraukos, ar ten moters, ar ten vyro rodomos kažkokios nukankinto, ar ten dar kažką, kas labai emocionalu yra. Ir tada žymiai lengviau, sakykime, sutrikdyti procesus valstybėse. Bet šiuo atveju, nu, aš neįsivaizduoju, šiuo atveju tai lasda tikrai perlenkta yra ir jie tikrai gaus atgal. Ir jau dabar gauna, jau dabar, kiek aš žinau, 600 taikinių su viršum Izraelis apšaudė ir sunaikino galbūt didelę dalį jų Palestinos teritorijoje. Ir be abejo, žus ir palestiniečių daug, ir tų teroristų bus žus daug, dėl to, kad jie slepiasi gyvenamosiose namuose, netgi, sakė, darželiuose vaikų laiko. Tai yra, palestiniečius laiko kaip įkaitus irgi tos pačius ir kaip priedanga gyva. Kaip manote, bus žemės operacija? Manau, kad bus. Na, visa logika sako, kad bus. Nes mobilizavo nebereikalo 300 tūkstančių ir matosi, kad Izraelio karinė vadovybė dabar priiminėjo labai ryštingus ir greitus sprendimus ir manau, kad Izraelis antros tokios atakos tikrai nelauks. Ar po 10 metų tai bus. Ir dabar yra šansas tą Hamas teroristinę organizaciją sužlugdyti, kiek įmanoma, gal net ir visiškai. Tik tai matom, kad iš karto Egiptas kišasi ir kitos arabų valstybės, tai aišku, tai yra komplikuota situacija. Bet aš manau, kad Izraelis kitos išeities neturi, jie turės jos... Na gerai, atsitraukim truputį nuo artimų rytų, nes tai visgi ta tema nemažai analizuojama ir šitam kanale ir iš tiesų dar viskas vyksta, anksti dar daryti išvadas. Truputį Ukrainos pamokas, kuriuose irgi yra nuolatinis mažų kovinių vienetų judėjimas, manevringumas, na žinoma, artilerijos beprecedentė kova ir dronai. Na, o Lietuva visgi kalba apie tankus ir čia turbūt vienas kitam neprieštarauja, bet vėlgi kartoju klausimą, dabar jau čia tikrai tikras karas, nebe teroristų išpolis, nors aišku, Rusija yra teroristinė valstybė. Kaip jums atrodo mūsų pačių mokymasis iš tų klaidų? Pastebite, kad keistųsi doktrinos ar ne? Na, čia labai geras klausimas. Matot, kariuomenė tokia ganėtinai yra uždara organizacija. Bet paprastai tai istorijos pamokos rodo tai, kad valstybės kariauja praeitus karus. Tai yra, o koks mūsų praeities karas? Tai mūsų praeities karas yra sąjūdis. Tai mes neturėdami valstybės, žodžiu, laimėjom tą karą, sukūrė sąjūdį, bet ne kariuomenę sukūrė, nes mes valstybės neturėjom, tada negalėjom sukurti kariuomenės. Tai aišku, yra ir mokymų doktrinų valdyba, kuri išmoktas pamokas, yra ir kitos institucijos Lietuvos kariuomeniai. Dabar pasakyti, sakysim, kariuomenės vadui, kad reikia ne tankų spektų, kažką kitą daryti, galima galbūt, bet aš gal pasikuklinčiau, kadangi aš nežinau viso paveikslo. Mano tik tai manimu, kad mes... šiai dienai žiūrėdami, kas vyksta Ukrainoje ir tą patį dabar pamatę Izraelį, kas vyksta, vis dėlto pagrindinis gynybos faktorius yra organizuotas žmogus, taip? Tai ne ginklas.
Ne ginklas pagrindinis faktorius. Ginklas yra labai svarbu, tankai labai svarbus, bet daug svarbiau yra turėti paruoštus žmones. Nes mes pamatėm iš karto, kad Izraelis užpultas, Jungtinės Amerikos valstijos iš karto siunčia šalia Izraelio krantų, arčiau Izraelio lėktuvnešį, kurio tikslas yra eliminuoti grėsmę iš Irano, galbūt, iš Hezbollah, galbūt. Tai yra nuraminti tos kaimynus, kurie galbūt norėtų, kuriems kiltų pagundą įsikišti. Ir iš karto siunčiama parama. Tai va, tai Izraelis, nors ir turtinga valstybė, turi ginklų, jiems vis tiek reikalinga parama. Bet kas svarbiausia, ką jie svarbiausia, tai jie turi žmonės. Jie turi 300 tūkstančių žmonių, kurie gali tą paramą imti ir naudoti ir gintis. Todėl aš sakiau ir sakysiu, kad pagrindinis faktorius yra organizuotas rezervas. Tai yra žmonės. Mes turim šiai dienai apie 30 tūkstančių tik tai paruoštų įsivadimas aktyvus rezervas. Bet net ir tas aktyvus nėra organizuotas. O organizuotas rezervas, aš galbūt pasikartosiu, tai yra, kai kariai yra suorganizuoti į karinius vienetus, į karinius rezervo vienetus, tai yra į komandas, jie laikas nuo laiko pasitreniruoja, laikas nuo laiko atnaujina žinias, jie turi vadą, vadas turi pavaduotojus, jie vieni kitus žino ir kai reikalas kažkoks atsitinka, nereikalai esant, jie yra pakviečiami ir mes turime paruoštą vienetą. Kiek tokių reikėtų, jeigu sako 30 amžiai? Mes turim dabar rezervistų, kuriuos galėtume tokiais padaryti apie 120 tūkstančių. Mm. Tai dabar atsirado naujas modelis, komendantūros, prie komendantūrų kažkokie štabai turėtų atsirasti ir tada prie tų štabų rezervistus galima būtų organizuoti. Tai tas procesas vyksta, bet jisai vyksta ant tiek lėtai, jisai vyksta labai lėtai. Mes jau praradom 1,5 metų, o kiek aš žinau, net štabų turbūt nėra sudėliota komendantų, kurie galėtų. Aš jau nekalbu, kad kažkokius mokymus būtų padarę. Kokios čia galėtų priežastys, politinės ar tiesiog struktūrinio nerangumo? Aš manau, kad ir tas, ir tas. Ir dar tas sąjūdžio, reiškia, mūsų pergalės mentalitetas. Dėl to, kad mes dabar mes dedam per didelės pastangas tam visam pilietiniam visuotiniam pasipriešinimui, tai yra 30 metų projektas. Tai yra ne rytoj, ne poryt. Jūs jo netikit ar kas? Aš jo tikiu, bet tai šiandieninėje situacijoje tai neturėtų būti pagrindinis prioritetas. Tai turi važiuoti šalia, viskas tvarkoja, bet dar ką mes matome, vat ir šiandien per radiją girdėjau pilietinis pasipriešinimas. Bet tas pilietinis pasipriešinimas yra tik tai remenčioji va to viso, apie ką aš nekėjau, dalis. Taip. Nes Vilkelis šiandien šnekėjo apie radiją, jis yra mobilizacijos departamento direktorius. Jis sako, va, už kiekvieno kario turi būti koks 20 piliečių, nes reikia ir logistikos, reikia ir maitinimo, reikia ir medicinos ir taip toliau. Tai va, tai dabar mes susifokusavome į tuos 20, bet jie neturi to vieno, jeigu taip proporcingai žiūrėt. Tai aš manyčiau, kad tam, kad tas 20 suprastų, kokia jų ta tikra užduotis, reikalingas būtent tas vienas. Ne? Tai šiai dienai aš manyčiau. Prie to vieno prieisim, man svarbu, kadangi visgi dauguma žiūrovų ne kariškiai, o civiliai, apie tą vat, tos 20 pakalbėkim teorinius. Ką jūs darytumėte šeštadienį rytą nubūdęs nuo tolimų sprogimų, dingus radijui ir elektrai? Na, vat, žmogus vat, staiga vat, atsidaro. Ką žmogus veikti turi? Tai Facebook'o jau prašyti neišeina, nu tai. Ne, nu vis tik kažkokia ryšio priemonė yra, radijas ar kažkas. Nu radijas tik tai su baterijomis, ar reikia pirmiausia turėti radiją su baterijomis. Klausai. Ne, tai pirmiausia reikia turėti radiją ir bateriją. Taip, radiją ir bateriją. Kas yra tikrai reta. Nu tai čia tas vadinamas paketas, ekstremalios situacijos paketas. Ten turi būti ir maisto 74 valandų mane, ir radijos, ir baterijos, ir prožektorius ten yra. Stotelės veikti, ar ne? Stotelės, nu, nežinau, žiūrint, kokia jūsų, kaip sakant, užduotis yra tokia. Nu, kad liktum gyvas, kaip prasidės. O su ko, nu, jeigu jūs turėsit su ko šnekėti, tada taip, su to stotelė. Su Ohmanu. Su Ohmanas, nežinau, nebent Ohmanas sakys, kad taip, jeigu susitarsit. Nebent su Šurajevu. Su Šurajevu. Tai va, tai žodžiu, ir aišku, jeigu jūs esat paruoštas rezervistas, ne, dalyvavęs mokymuose, jūs žinot, reiškia, tokiu atveju, jeigu dabar karas, užpuolimas, nes aš turiu būti ten ir ten, ir mano ginklas yra padėtas ten ir ten, mano ekipuotė ten ir ten, vadas turi pasirodyti po kokiu ten
8 valandų laikotarpį, ne, tai jie yra treniruoti. Jeigu šito viso nėra, tai tada, nu, tada klausykit radijos ir klausykite, ką jums sakys civilinės gynybos ekspertai, sakys, ruoškite evakuaciją, aš nežinau, ką daryti. Mm. Ta prasme, dabar va, naujo šaulių vadas inicijavo ir įvyko pirmas pratybas, čia rugsėjo pabaigoje, man atrodo, šiais metais, Alytuje buvo. Tai sakė,